Oriai laimingai be rūpešių gyventi. Čia kol kas mes kalbam apie tą segmentą, kuris yra labiausiai. Taip irgi paprašyti ir palinkėti, kad kas turime, dalinkime su tais, kuriems šiandien to labiausiai reikia. Dovanoja pietus, kavinė pietus, ir čia yra pati vadovė, pasiruošęs irgi papirstyti. Jame draugoma trijose, išvengsime per valdą. Taip, nėra kas ima, nėra kas vaišinasi. Gerai, prašau. Bet ir kainos tada auga. Na, tai matote, jeigu jūs norim žiūrėti, kad viskas auga, viskas blogai, yra taip pat tarp jūsų mėgdžių. Čia gali mirti. Ar kitais metais turėtų gerokai pagerėti? Aš manau, kad kalbant apie tuos, kurie gyvena ir kalbant viską.